Jau laikas jau pradėjo spausdinti antraštę, žinai, jau pit čempionas, žinai, lokio alų pradėjo, žinai, pigią versiją išleido, žinai, liaudžiai. Jau. Buvo, dabar jau gal neužiūrėjo. Šiai buvo lokio visų. Bet nes tam būtus. Prašome, būtume į jūsų skambą. Prašome. Tikrai, sažininką kovą, prašom, jau būtume į jūsų skambą. Čempionas, prašom, prašom į foną. Dėmesio spauda pasiruošęs dabar vyks apdovanojimų ceremoniją. Ta savo matom patraukti. Olimpinio komiteto, aš kaip atstovas Žemaitijos regionui ir trobos filialui. Noriu apdovanoti trečios vietos laimėtoją, tai jam ir stadigbusui, žygiai viską savo. Antros vietos laimėtojas gauna tikrą ekologišką medalį. Jame parašyta stalo futbolas, troba, trečia vieta. Antra vieta. Kitoj paralvietoje, kitoj pusėj parašyta skumbrė pomidorų padažė. Tai čia beveik čempiono padažė. Na ir aišku, pirmos vietos laimėtojas. Aš pasakysiu, kuo bus dar čia prastovėkit dar čia. Palaikykit, nes troba driūna. Tai va, tai čia parašyta pirma vieta. Stalo futbolo. Per naujaką eko troboje šampinjonatas! Man didžiulė gaidėčia tvarė atiduoti Kaunui! Jūs turi to laukia kaimas pas merą. Prezidentė atėjo. Kaunas paėmė. Aš labai dėkoju visiems suskantrinio, visiems dalyvavusiems, visiems, kurie dėjingi stalo futbolo. Kurie nedėjingi. Tai va, iki susitikimo, galbūt šitais metais, kada mes šiandien. Vasaro sezonė. Vasaro sezonė. Kauno furmo patė. Gerai atrodo. Noriu tik fotografuoti. Ranka išties dar nevėlų. Likim daugai, likim kartu. Ranka išties, dar nevėlų.
Gal kyla palinojam, pasakėm, kur žemė rate. Patyla. Paskutinė nauja daina. Ar... Papa loves mambo, mama loves mambo. Look at him sway with it, getting so gay with it, shouting olé with it, wow. Papa loves mambo.